Apsisukti. Jo apsisukimai. Dabar per egzaminą, jeigu manęs taip paprašote apsisukti, tai prašome iš anksto rikiuotis. Aš nesakyčiau, bet aš dabar man nesisuksiu, aš įsirinksiu saugią vietą apsisukti. Kodėl čia nesaugiai? Aš tada pravažiuoju. O kodėl nesaugiai, kad nereguliuojama? Ne, kad nėra to ženklo. Ir nėra apvažiavimo, nėra nurodyta apsisukimo vieta. Arba... Taip. Gerai, važiuosim ten, kur aiškiau. Tai reiškia, egzamino metu, jeigu nurodo, tai nereiškia, kad tą pačią sekundę ir tikimasi, kad jūs tai padarysite. Taip. Tikimasi, kad jūs pasirinksite profesionaliai, arba kitaip tariant, kompetentingai. Taip, saugesnė vieta. Saugesnė vieta. Kur yra apsaugota, šviesoforas neleis taip, važiuoti iš priekio važiuojančio. Taip, taip. Ir aš su didelė savo... Bet dažniausiai daroma kitaip. Nesuvokiama, kad dabar tai reiškia dabar, šią sekundę. Jei, jei. Tada sakoma, kad mus klaidino. Tik pasiūlė. Aš jau galėtų padėti kablelį ir pasakyti, kada galėsite. Taip, bet dažnai ir sako, kada galėsite. Va tokį sakinį, kada galėsite, kartais sako, jisai žiūri gerai būtų. Jo, pasako, kur galite. Tai mes dabar apsisuksime, jeigu taip. Dar degs žalia rodiklė, tai prie, iš priekio automobiliai nevažiuos, šonai uždaryti taip pat šviesoforą. Taip, taip, šviesoforas niekada kitaip ir nedega. Taip, nes... Žalia arba taip, taip žalia. Taip. Ponia su šuniuku lauks ir mes tikrai galim suktis. Galim suktis, aš nevažiuoju giliai į sankryžą. Bet nes galėjai važiuoti. Galėjau važiuoti, jeigu turėčiau su priekaba sunkvežimį. Nesvarbu, tai bet aš jeigu neturėčiau važiuočiau dešinę pusę, galbūt, nieko baisaus galbūt. Nes juos atrodė punktyrai, iš principo nepažįstam.